Labas rytas visiems. Pradedame darbą ir važiuojame pas pirmąjį klientą. Ar tai klientė? Nuvažiavę ketvirtį mylios, pasukite kairin į kelią. Pavyzdžiui, šioje vietoje yra Arkanzasas. Ir ši upė skiria dvi valstijas. Kita valstija, gerbiami keleiviai, yra Tenesis. Show money pilk, Tenesi viskiaus. Kas čia dabar? Wow. Ok. Nemaišau jums? O, keleiviai. Televizija atvažiavo. Žiūrėk, su kokį Vytas atvažiavo. And liquids, including juice or gels for diabetic. Oh, shit! Sveiki, televizija. Labukas, sūnų tikėjausi pamatyti, bet šitokio didelio autobuso, kad mane sutiktų. Lipam. Opa, upa, up. Išvažiavimą dešinėje. Egiptas. Turas, žodžiu, po mitriuką. Nu ir šiukšlinas čia pas jūs. Ar pas mane šiukšlinas? Mikriukas yra fantastiškas, joje yra labai daug vietos. Šiaip čia yra, ta prasme, New Yorko būtai tokie būna, man atrodo, ne tokio dydžio. Tai šiai yra mano brangioji, geroji, patikimoji LL Bean kuprinė. Slepiu, nematysim. Reikia natūralaus bardako, kad natūraliai viskas pasidarytų, va, pažiūrėk. Jisai kaip gamtoj pasislėpė ir viskas. Rajonas gali būti lievas, tai, kaip sakoma, nu, tikrai kai gamtoj, net pati nemato. Numeris, tikrai tu nebus, kad tiesiog numeri, va. Tai tiesiog gal jau... El, futbol! O, yes, opa! Su varžovu? Aš seniau žaidavau vienas prieš nulį, o dabar su varžovu. Sėdoji policija važia, kas čia vyksta, jok tu išmai. Kal tik trakas visą siubuoja. O, buvo, čia reiks galvą imti. Hola! Vytai, raudoni bateliai, kojų pašmena. Jau čia reikia varyti, kol nenusvaigam. Bateliai raudoni, kuprinė čia. Visiškas pūlevimas čia vyksta. Gerai, lygu iš... Šiaip tai žiauriai daug vietų. Planas yra toks, nusipirk porą čižinių ir įsirenk būtą. Prasikal plangą. Ir turėt hatą ir pasistatyti centre, žodžiu. Ir va. Bet reiktų prieš tai apsikuopti. Apsikuopiau. Pabaiga. Netrankom durų. Prieš tvaninis, dombasinis mikriukas. Raktas degęs. Tak. Yra. Nu. Jau. Apetitas, tas automobilis. Na vakarą mačiau šitas klubelis veikia. Toks ganėtinai damuštas. Ir atrodo kaip damuštas. Nuotraukos kaip kioskose, kai būdavo prekės pardavinėja, išblūkė viską.
Yeah. Mergaitės damuštas. Damuštas, to mergaitėm jau dabar jau virš 50. Aha. Sakė, tuselis šiandien bus vakare, tai maybe. Aisi tuselį. Aisi tuselį. Kol kas dabar Ramūnas. O, oh, wow, kas čia per batai? This is alcohol, right? Do, re, mi, fa, sol, la. Eik pagrot, eik greit pabirbint gitarėlę. Ačiū, labai prasta muzika, prastas skonis. Aiškinamės dabar, ar čia Elvis ar ne Elvis. Atrodau kaip Elvis. Ar tu Elvis? Tu kur užrašas? Štai taip. Kauno funikulieriaus darbuotojai įsidarbino Memfio mieste. Tin tin. Labas vakaras. Mama tik spėja pasimuistyti. Ir viskas jau būna prabėgę prokis. O žymusis BB Kingas. BB's Kingas. Netrodo, kad būtų labai sužavėtas, bet turime, ką turime. Štai yra. Ir turime to, ko neturime iš tikrųjų. Na, matau, siautėjai šitas jaunas žmogus. Bet kur dar pasisiautėsi? Tai ką, einam toliau. Ir matyt, reikės jau ir užsukti pasniko dieną į kokį pasnikišką barelį. Jūs kalbate apie šnapsą, taip? Ne, gaiviuosius gėrimus. Kas norėtų minti šnapsą, taip? Sunku pasakyti. Kuo anksčiau pripažinsi, tuo lengviau bus pačia. Gerai, jūsų gražus batai. Aš labai bowlingo, taip? Jalen Rose ir dar tas kitas. Jie kai apie bolus buvau įdėjęs video, tai jie abudu šnekėjo apie mano video. Kepuriukas mam kai tavo, o ne, turi tokį. Va, šitie. The Ball Family, sakė. I think the Ball Family going to Lithuania is a terrible idea, but there are some people that are very excited about the Ball Family going to Lithuania. Do you know who those people are? Lithuanians! Check out this welcome video that they produced for the Ball Family. This video is for Ball Family. LaVar Ball, LaMelo Ball, LiAngelo Ball, and Manute Ball. Jello, bro. We're sorry, in Priyane we don't have Louis Vuitton. That will be easier for you to concentrate for basketball. Everybody say that in Priyane nobody speaks English. That's not true. Excuse me, do you speak English? No. In case you'll be lonely, you can climb this beautiful mountain and shout. Do you think this video makes the balls more excited to go to Lithuania or not want to get on the plane? Oh, la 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 la. Atsakingas momentas. Greitai, greitai. Video. Oh, la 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 la. Opla. Salut. Bum. Šiaip tai žinau, kad šitie yra stiproki. Bet kad tokie stiprus, tas tai vos prasitraukia. Ar ne šitas? Kas čia dabar? Autobusas, ekskursija. Kokteiliukas su draugu reiktų pasidalinta, ne? Nu, Juonė. Marom, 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 marom. Nu, jau visai iškalė. Home of The Blues. Atėjom į gerbiamo Elvio Preslio valdas. Graceland vadinasi.
Ko neini į Elvio Preslio muziejų? Klausiu čia amerikonų, žinoma, sakau, guys, was it worth to sit? Oh, yeah, definitely. Definitely. Čia amerikonų. Jo. Jo, su amerikonų klausyti, tai viskas yra tiesiog nepakartojama. Nes jie daugiau nieko kito nematė, pamato vieną daiktą ir galvoja dalyką, ir galvoja... Va, stovi ir burbuliuoja, burbulas. yra, taip, pasižiūrėti mašinas, plokštelės, ten namą, kur jisai gyveno. Nu ir iš esmės, jeigu nori pasižiūrėti, kiek kaina? 75? Ne, tai 75 ten ne viskas įskaičiuota, man atrodo, jeigu taip jau... Jo, mansion negali pažiūrėti, jeigu nori taip normaliai, tai 120, man atrodo, buvo dolerių. Ačiū. Nu, come on, Elvis. Nepasipygino. Ne, tikrai, nepasipyginai, Elvuti. Taigi nusprendėm, kad nafik. Kažką kitą. Jo, kažką geriau kitą. Geriau žinot, vis tiek yra. Ant šito, negu čia ant to Elvio. Pažiūrėt, o pavyzdžiui, viena iš atrakcijų pasižiūrėt Elvio lėktuvą. Žodžiu, lėktuvėlis čia Elviaus. Pasižiūrėjome, sutaupėme jums pinigėlių. Ten yra viena iš tų hotelių. O čia gal ta kita. Kas jau čia bežinos iš tikrųjų? Dar į kainą įskaičiuotas VIP shuttle. Karočia, sėdi šitą ir nuveža tave ten. Come on. Čia yra Elvio lentelė, ten vat viena iš tų hotelių. Elvio lentelė ir vat sakom, čia visokie fanai prirašė visokių tais gražių dalykėlių ant tvoros. Bilarusis prirašė, prikeverzojo. Taip pat ponas Mohtas paliko savo įrašą. Pituch, panuchas. O čia jau turbūt lietuviškas karys. Žodžiu, visi spanksta. Mes gal šiek tiek mažiau. O, bobikys. Bubu. Dabar einam ir sapaliuojam. Žodžiu, Elvis, nu, tikrai užsilaužęs kainą savo muziejoje, bet tenka pripažinti, kad jis yra vienas kečiausių turbūt apskritai muzikantų per visą, nu, tada, kai buvo išrasta styga smuiko. Žodžiu, kai buvo išrastas smuiko raktas. Ir dabar svarstom, kasgi dar tokie galėtų jam ale mesti iššūkį. Tai buvo iš variantų Džonas Lenonas iš Beatlų, tada Frankas Sinatra iš grupės The Sinatres. Ir Lenonas buvo iš grupės The Jumbers. Ir po to gal nusprendėm, kad Fredis turbūt dar didesnis superstaras. Arba labai labai panašaus lygio jie būtų. Ir Aleksas Lemanas gal toks irgi tikrai labai stipri asmenybė. Alex Lemon. John Lennon, Alex Lemon. Ką pasakytų? Žilvinas Stankevičius šito klausimo. Absoliučiai taip. Nu, sakytų, nu, yra kaip yra, buvo kaip buvo. Tai va, kas čia dar galėtų būti? Na, kiekvieną savo užduokite klausimą ir atsakykite kiekvieną savo. Nes man tiesą sakant, nelabai įdomu, ką jūs galvojate. Kokio dydžio? O je, tos meskite čia, prašau. Ta prasme, čia tie guminukų. O Jėzus. Ta prasme, ir vis pamatuoti reikia, kiek pagal ranką. O Jėzus. Ar gera dovanėlė? Gera dovanėlė. Ar tiek kuprinė? Plešiam. Pravėrus skrynę. Uuhuhu. Non-stop. O, girtuoklių karučiai. Klykė, klykė, rėkė, rėkė. Covid testą ėmėm iš karto. Panašu, kad surprizas. Žmonės skanoja.
ir va čia bus leidimas įeiti į areną. Vau. Va, brolyčiai, matot, kas čia darosi? Tai čia tik tai pradžia. Vytautas čia biškį fotkinasi. Mes turime archyvą. Vau. Sušaudyt. Gerai. Jonas, mes taškelį. Taip, ar tik gerai nešiai. Va. Tėtai, kai kiemo šaikelė, nei viens nesėdė. Piktas. Tai atlaikius pasaulinius karus metu. Čia jau ne 50, gal 100. 100 metų vėliavai. O va. Tiek. Yeah. Yeah, baby. Yeah, baby, yeah. Sakykit, kad pražanga nieko iš šiandien nepadarė. Penktą baudą. Nunešė varžovą. O, rodo jau bus. Nu ką, vėl papuolėm į ekraną. Labai gerai. Pažiūrėkit, mūsų sušaudytas vėliavą. 13 vėliavėlė. Nežinau, čia gal smetonas. Smetona. Biški old school'inių marškinėlių. Randolph, gay. Šutina namų čia visi. Nu. No, of course not. Can you not? Yeah. That's a little disrespectful. Atėjo mergos išrašė pizdako, kad tai yra labai nemandagu filmuoti žmonės. Paskutinį kartą su Miklovo irgi užkalbinom kažką Barcelonoje, tai išvadinom pyderais. Kažkas čia negerai. Uuuu! Jis žinok, žaidžia krepšinį. Pyderis, koks žmogus. Labas. Sveikas. Labas. Čia mama. Čia mama. Labukas. Nu. Nu ką? Gerai mėti. Gerai mėti, va, tau vaikutė, aš nežinau, pasirašyti, aš tau vaikutė. Jo, aš turiu ir marginį, čia yra marginį. Nu ką, nu ko čia? Lema baudas, ne, šiandien. Jau paimai.
Mama, nu fotin. Ei, kokiai fainai. Ne, ne, viskas gerai, Liuks. Tai ką, Liuks? Viso, nustoji filmuot, gerai? Imkim, laikyk irgi maikę. Gerai, nu, mam, gerai, važiuoju. Kita pusė, nu, čia dar pavardė, kad matyti. Vo. Turim. Čia, čia jau. Čia Jonas išeina. Išeinantis Jonas. Sakė, sugrįš. Iki Jonai. Geras žmogus Jonas. Nu, išeinantis. Išeina. Labas. Geras žmogus. Geras. Nu ką, fani. Nu ką, okay. Misija įvykdė. Turim marškinėlis, pradėk marškinėlis. Filmuoji, bet nelabai ryškiai kažkodėl gaudas. Nes naktis. Ten. Ir ką pasakysite? Liuks, smagu, yes. Ne? Varom į parą. Yes, varom. Jonas sakė, niekur jam negalima eiti, niekur į miestą pabūt. Žodžiu, liūdnai, kašė ir namai. Nu va toks va dabar NBA žaidėjo gyvenimas. Čia visur eilės? Žolė traukia, tai kas netingi ir netgi kas tingi. Štai toks gi Memphis, penktadienio vakaras, eilutės nemažos. Sakė informatorius šis, kad 75% leidžia į vidaus kavinutės. Tak, policija žiūri, ar viskas gerai. Šibiribiri. Fainai visokių lempiečkų, lempelyčių, lempupučių, lempyčių. Iš tikrųjų, didžiulė padėka. Max, ačiū Jonui Valančiūnui, legendiniam Lietuvos krepšininkui. Už tai, kad suorganizavo porą bilietų du kartus į Memphio rungtynės ir dar užfundijo savo marškinėlius. Kaip Jonas sakė, turiu lyčną bilietą į grajų. Tai va, tai labai labai smagu. Ir pavyko ir Detroite pabūti, Indianapolį ir čia du kartus rungtynėse. Žodžiu, 4 rungtynės per savaitę. Gera. Super. NBA. Kaip ten sakoma, NBA krepšinis Amerikoje vėl. Ar kažkaip. Čia kažkokia dabar mada tokių kelnių, puskelnių. Wow, čia tai šnapso mašina. Wow. Gerai galima pritriubinti su tokia. Triuba. Va taip atrodo miestelis. Kapotas paremtas su stiklinė. Sigis bevaikštantis. Žiūrėk su kokiam triubelėm vaikšt. This is nice. Pa pa ra pa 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 ra pa. Yeah. Klykė, rėkė, ūžė. We're done. No. Now we might be convinced to play one more. Yeah. One more? Yeah. We would love to play one more. Yeah. Fuck the city council, you know what I'm saying? Yes, what fuck do they know? Fuck him. Fuck, it's cold. Well, what are you doing? I just shoved a trumpet in your ass. Labai solidus kokteiliukas, ar ne? Taip. Bom. Everybody working on the town hall. Woo! Now you can't help us. Bust a
įvedė raitąją policiją. Šers bananų. Puikus džinsiukai. Kaip čia, mažiau džinsų negu tų visų ten kaip reikia. Oi, dėdė, kaip gerai dėdė atrodo. Oi, super. Liuks.